Sveiki, šiandien aš jums parodysiu, kaip aš renku Rubiko kubo 2×2. Šiandien aš naudosiu V-Cube kubą 2×2 ir tai yra gan geras kubas kaip 2×2. Jis turi taip pat 6 sienas ir vienintelis jo skirtumas nuo paprasto kubo, kad jis neturi centrų, turi tik 8 kampus, kurios reikia sustatyti taisyklingą tvarką, ir tai, kad baltą spalvą čia pakeičia juoda spalva, kur yra priešinga geltonai spalvai, o visos likusios spalvos yra paprastos, taip kad raudona priešinga oranžiniai ir žalia priešinga mėlynai. Štai mano kubas jau yra išmaišytas, kaip pastebėjote, šis kubas turi tik tais 2 aukštus ir neturi centrų. Mes įrinksime taip pat kaip ir paprasto Rubiko kubo 3×3 aukštų sistema, tai būtų pirmas aukštas ir antras aukštas. Šį kubą pradedame rinkti nuo juodos spalvos, kadangi jis neturi baltos spalvos, bet jūs galite pasirinkti jūsų mėgiamą spalvą, kad ir raudoną ar žalią. Taigi susiraskime, tarkime, vieną kampą, tai būtų juoda, raudona ir mėlyna, ir mums reikia susirasti tokį pat kampą, kad turėtų, tarkim, juodą, raudoną arba juodą mėlyną. Štai aš, tarkim, radau juodą, raudoną ir šį kampą aš turiu taip įstatyti, kad jis atsidurtų šioje vietoje. Aš galvoju, kad kaip surinkti pirmą šio kubo aukštą, aš jums per daug neaiškinsiu, nes tai yra ganėtinai paprasta. Ir jeigu jūs mokate surinkti įprastą Rubiko kubo 3×3, tai pirmą aukštą surinkti jums turėtų būti ganėtinai paprasta. O jeigu nemokate, apačioje aš jums paliksiu nuorodą, kur galite tai išmokti. Tai tiesiog šito kampą aš įstatau į reikiamą vietą ir štai raudona, raudona, juoda, juoda. Tarkim, dabar aš noriu įstatyti juodą, žalią, turiu susirasti šį kampą. Štai šis kampas yra, mums jau sutinka su juoda, bet nesutinka šitos dvi spalvos. Todėl aš šį kampą išsuku lauką ir įstatau mums į reikiamą vietą. Štai. Ir liko vienas kampas, todėl aš jį taip pat galiu labai lengvai įstatyti. Štai. Ir mano pirmas aukštas jau yra surinktas, tai nėra visai sudėtinga, jums tai reikia gerai pagalvoti. O dabar surenkant antrą aukštą, tai yra visai paprasta, taip pat kaip ir paprasto Rubiko kubą, jums tai reikia laikyti jį taip, kad viena kampo spalva geltona būtų jums kairėje pusėje ir atlikti paprastus veiksmus, kaip ir aš jūs mokiau ant Rubiko kubo 3×3. Tai būtų dešinę pagal laikrodžio rodyklę, viršų pagal laikrodžio rodyklę, dešinę prieš laikrodžio rodyklę, viršų pagal laikrodžio rodyklę, dešinę pagal laikrodžio rodyklę, viršų 2 kartus ir dešinę prieš laikrodžio rodyklę. Ir taip matote, čia neliko ne vienos spalvos ir šonuose atsirado po 2 geltonas, bet tai gali būti daug variantų. Jūs turite taip laikyti kubą, kad visą laiką viena geltona spalva būtų jums iš kairės ir vis kartoti tą patį, kol gaunate, kaip matote, vieną geltoną spalvą viršuje. Ir tai atitinka Rubiko kubo 3×3 šitokią dalį. Ir tada, kai gaunate šitaip, šį kampą turite laikyti jums kairėje viršuje ir vėl pakartoti tą patį. Ir turite tai kartoti tol, kol visa spalva, jūsų viršutinė spalva susirinks visa viršuje. Ir jums tai reikia įstatyti likusius 4 kampus. Aš tai darau taip pat, kaip statau visus kampus ant paprasto Rubiko kubo, ir tai man padeda. Tarkim, aš kaip ir šiuo atveju turiu jau 2 kampus sustatytus, tai šiuos kampus aš pastatau gale ir padarau tokį pat algoritmą kaip ir paprasto Rubiko kubo, kai renku kampus. Tai būtų dešinę prieš laikrodžio rodyklę, priekį pagal laikrodžio rodyklę, dešinę prieš laikrodžio rodyklę, galą 2 kartus, dešinę pagal laikrodžio rodyklę,
priekį prieš laikrodžio rodyklę, dešinę prieš laikrodžio rodyklę, galo 2 kartus ir dešinę 2 kartus ir štai matote, štai yra surinktas jūsų Rubiko kubas 2 ant 2, bet gali būti atveju, kai jūs ir negaunate vienos surinktos poros, tai jums tai reikės šį veiksmą pakartoti 2 kartus, tai yra Rubiko kubo laikyti taip, kad viršutinė spalva būtų viršuje ir pakartoti tą patį, ką aš jums sakiau prieš tai. Tuomet jūs turėtumėt gauti vieną surinktą porą, šią porą pastatyti nugaroje jums už nugaros ir pakartoti tą patį ir jums turėtų susirinkti Rubiko kubas 2 ant 2. Jeigu jums nesusirenka, aš visų pirma jums patarčiau išmokti, kaip surinkti Rubiko kubą 3 ant 3, tuomet šį Rubiko kubą 2 ant 2 būtų daug paprasčiau surinkti.